Meilė. Meilės uždavinys yra susprogdinti mano iliuziją, kad aš silpnas, vienišas ir mažas pasiklydęs vaikas, kuriam baisu, trūksta palaikymo ir šilumos, kurio nemyli tėtis ar mama tiek, kiek turėtų. Aš pasijuntu vienišas, paliktas, apleistas mylimų, visų žmonių. Atrodo, kad man nesuteikia meilės pakankamai, gyvenimas, aš pats. Esu auka prieštaringų jausmų, širdį deginančių praradimų, nusivylimų. Tikiu, kad meilė turi ateiti galiausiai į mano gyvenimą ir užpildyti mane iki pat sielos gelmių, iki pat kojų pirštų galų. Tačiau meilė niekur nebuvo išėjusi, dingusi, mane apleidusi ar nusigręžusi nuo manęs. Ji dalyvauja mano gyvenimo išbandymuose ir kryčiuose, kaip visa vykstančio esencija, pati esmė. Jos šviesoje gali skleistis įvairias spalvės gyvenimo jausmų gėlės. Jos dėka kontrastai įmanomi. Iš jos skyla dualumo žaidimas, kuris džiugina ir skaudina. Tačiau meilė nėra dualumas. Ji jo šaltinis, priežastis. Jos kūrybinė jėga tokia stipri ir trykštanti šviesos gyvybė, kad jai būtina suskilti į priešingus polius. Juoda ir balta, aukštį ir gylį, laiką ir erdvę. Tam, kad išreikšti jos pilnumą ir žaismingą kūrybiškumą. Meilėje nėra šešėlių ir nėra didingo aukštumų. Ji visa įskelinti, suteikianti skirtingumą ir vėl gražinanti į visumos pažinimo kelionę. Tik priimdamas prieštaravimus, įsileisiu į savo širdį atveriančią, trykštančią begaliniu džiaugsmu meilę. Ji nuims proto karūną ir privers atsukti mano žvilgsnį į nuogą, paprasčiausią tiesą. Aš esu meilės alsavimas. Esu jos žaidimas, jos šelmiška išdaiga. Meilė atsiveria man tik pažinus priešingybės kontrastus. Negalėčiau ištverti jos ekstaziško intensyvumo, pirma nepažinus jos dualumo akto. Jos dangiškas sprogimas ragaujamas po truputį, palaipsniui, pažįstant priešingybės, tamsą ir šviesą, vyrišką ir moterišką pasaulio aspektus. Tik tai pratinu savo jusles prie jos ribas sudeginančio, dieviškai blyksinčio skonio.
Meilė yra pykčio, tikėjimo, skausmo esminė priežastis. Ji veda keliuku iš dualios sąmonės būklės į vientisą, visą apimančią sąmonę. Ji veda mane atgal į savo glėbį. Kiekvienas širdies skausmingas suspurdėjimas traukia mane atgal į dievišką save, mano tikrąją prigimtį. Aš esu meilė. Šviesos liepsna. Noras gyventi, įkūnyti meilės potenciją. Ši meilė išlipdys mano tikrąjį veidą, tyrą, skaidrų, bešališką, draugišką viskam. Te turiu pasirengti visą priimančiai būties būklei. Tai šventai ugniai. Joje neteisant nei kitų, nei savęs. Būti, priimti, džiaugtis bet kuo, kas gimsta ir išnyksta. Atsipalaiduoti įvairovės jungtyje, ryškioje, spindinčioje šviesoje. Tiesoje. Ar mano sąmonė sukurs laisvės langelį tam tyram paukšteliui, kuris čiulba tik laisvėje? Ar leisiu tam laisvės čiulbėjimui būti mano kasdienybės daina? Esu priežastis susietumo, nes manyje viskas telpa. Jei aš ir esu pats susietumas, esu tai, kas kelia pasaulį į priešybių žaidimą ir vėl ieško vienovės šaltinio. Tuomet būtent aš ir esu pats meilės dvelksmas, jos širdis, jos kalba ir jos kūrybos instrumentas. Joje, šaltinyje, randu tikrai pasisotinimą. Šaltinis ir esu aš. Tas menkas, įsigandęs vaikiško žvilgsnio, nusiminęs vaikas. Taip, tai aš. Meilės esmė, jos begalybė ir amžinumas. Kodėl aš taip įsitraukiu į kančių ir vienišumo žaidimus, jei aš pati meilės esmė? Meilės prigimtis tvėrimas. Tad kodėl meiliai nesutverti ir tokio, meilė užmiršusio, tačiau jos ištroškusio bejėgio vaiko istorijos? Meilės kūryba begalinė. Jos jėga ir grožis atsiskleidžia tik per plačiausią įvykių niuansų paletę. Visų skirtybių visuma išreiškia meilės grožį. Ką daryti, jei neturiu mylimojo arba nutrūko ryšiai su juo? Žmogus man kelia meilės jausmą. Tačiau, kai jo nėra šalia manęs,
mane apninka skausmas, tuštuma ir beprasmybė. Nejaugi tai sutvėrė meilės šaltinis. Viskas vyksta tik mano sąmonėje. Ryšys su žmogumi ir jo netektis. Pilnumas ir vienatvė. Niekas negimsta be mano sąmonės kūrimo. Net jei niekada to nepastebėjau. Mano interpretacija nuspalvina tikrovę savaip ir apsprendžia, ar tai yra skaudus, ar laimę nešantis įvykis. Tas pats įvykis gali įkūnyti tūkstančių skirtingų reikšmių. Besitverianti realybė, dosni nesibaigiančia įvairovė įmanomų interpretacijų. Nėra jokio objektyvaus įvykio, objektyvaus skausmo ar džiaugsmo. Visa tai atsiranda ir išnyksta dėka mano sąmonės kūrybingumo ir interpretacijos pasirinkimo. Taip, visa, kas vyksta, tveriama meilės malonės dėka. Džiaugtis meilė – tai mėgautis gyvenimo kūrybos procesu ir susikuriančių rezultatų miražais. Tai atsipalaiduoti ir suprasti – manęs konkretaus nėra. Kuomet konkretumo vienareikšmiškumas išnyksta, atsiveria platuma spindinčio begalybę okeano. Jame nėra interpretacijos. Dėl to nėra nei džiaugsmo, nei kančios, nei santykių pilnatvės, nei vienišumo baimės. Nėra atskirtumo nuo pasaulio, Dievo, savęs ar kito žmogaus. Yra tik nesibaigianti meilė.